Even doing
Just a break like the way, though it hurts inside, I can't stay. I
Kągi, norėčiau pasidalinti keliais įspūdžiais apie šitą Jaguarą. Jisai toksai, sakyčiau, labai limpantis toksai. Bent jau mano toksai charakterį labai neblogą turi iš visų pusių. Tiek dizaino, tiek charakterio savo rodymo. Visokie tokie maži dalykai, maži akcentai viso dizaino ir sprendimų. Kaip kad ir toks dalykas kaip dirbanti kuro pompa, įjungi degimą ir girdisi toksai duslus, toks, man bent jau malonus ausiai garsas gale. Kaip žinoma, kokios sportiniais, nu čia realiai ir yra sportiniai, čia iš Jaguaro buvo šita, kiek suprantu, šustriausia, paskui XFRS buvo dar šustresnė, kur, nu, iš esmės kaip ir tas pats, tik tai kilovatų biškį daugiau, dar variklis irgi tas pats. Tai vat, esmė tame, kad pravažiavus su šitą mašiną, nelieka jokių labai abejonių, na, bent jau man tai čia paliko įspūdį, vėlė kokį. Iš tikrųjų, nu kaip, čia aišku yra 5 litrų atrodo tas variklis su chargeriu, tai kaip sakant, nėra turbo lago, nes chargeris sukasi taip, kaip ir variklis sukasi. Taigi, kitas dalykas, 5 litrai, vai 8, tai sukimo momentą ar taip ar taip turi bele kokį. Tai žodžiu, esmė tame finale, kad tu tik spustelėjai gaziuką ir bėgis įjungtas, iškart kaip ant laisvų apsukos užkilo, taip čia tas pats ant bėgių užkilo apsukos ir jei ne sistemos, tai tu užsuksi ratus ten bele kaip. Nu, tiksliau sakant, jeigu išjungi sistemas, tai aišku, jisai ir užsuks tos ratus. Esmė tame, kad reikia labai švelniai su juo, labai švelniai su šito jaguariuko, štai kad jisai turi savo charakterį, taip sakant, rimtą. Taip kad iš tikrųjų labai greitai šypsena jisai sukelia veide, nes tiek tas, taip sakant, nu, dar kas vienas svarbiausių dalykų, tai tas variklis, variklio garsas, kaip jisai priima tą sukimo momentas, kaip gazą priima ir panašiai, ten viską, bėgius kaip junginėje dėžėje irgi labai sakyčiau smagiai, nu, aišku, ten būna ir smagesnių tų dėžių, ta prasme, nu, kaip smagesnių, nu, kur ant juos teikiau dar junginėje bėgius, bet čia jinai tikrai paklusni, ne taip, kaip kitos būna, perjungi bėgį, jinai ten pagalvoja ir tada, o ši čia perjungi, vum, iš karto jisai tą bėgį jungia ir taip sakant, ką tu darai, ko tu prašai iš mašinos, tą jinai tau ir duot. Tos pačios ventiliacijos, toksai smulkmena ir nėra šiuo kažkoks reikalingas dalykas, kad jau čia darinėtųsi, bet tai yra toksai smagus akcentas, kuris suteikia tau tokią smagų jausmą, kad tu sėdi ne kokiam golfe. Aš čia aišku golfą lyginti iš vis nėra ką čia su kuo, bet nu mintį supratot, manau. Taip pat dar vienas smagus toksai dalykas, kuris, na, tiesiog greičiausiai kažkiek daugiau kuro išeikvoja, bet tai yra labai malonus ausiai garsiukas. Dar jeigu išmetimas būtų laisvesnis, taip sakant, tai tada biškį dar geriau būtų, bet esmė, kad maždaug iki 3,5 užkelia, jeigu apsukas ir atleidi, tai tada biškį mestelna benzo, kad jisai ten išmetimas sprogtų, o taip. Aišku, čia yra visokie launch kontrolai, čia net nežinau, ką reiškia, gal čia, nu, aš esmės nesigilinsiu ir tikrai nebandysiu, nes pirmas dalykas kapitalinis padarytas, antras dalykas ne mano mašina, trečias dalykas dar kažkas. Tai žodžiu, va tai va, bet šiaip jau dalykėlis tikrai smagus yra. Ir va tai va, ne kasdienis aparačiukas tikrai. Na, kažkam kasdienis, aš jam labai pavydžiu, bet šiaip jau.